Sveiki visi sugrįžę ir žiūrintys mano laidą. Šiandien atvykau prie nedidelio upelio. Taip, tai nedidelis, kokių 5 metrų pločio upeliukas. Ir jame yra upėtakių. Taip, jame tikrai yra upėtakių. Ir juos ir bandysiu šiandien pagauti. Puo, kibimas, nepasikirta. Matėsi žuvis. Ai. Gal dar kartą pastvers, jeigu kabliuko negavo. Matėsi, kad upėtakis. Tai vat pirmas trūkumas šitų blizgučių ir matosi, kad ne visada pasikerta. Su trišakiu geriau turėtų kirstis. Su vobleriukais, tarkim. Ne, spėjau jau galą kabliuką ir apsiramino. Toliau mėtau. Užmetu prieš srovę. Partraukiu. Užmetu priešais, skersai. Upės irgi partraukiu. Tada ir pasroviui praleidžiu. Ir apgaudau visą upę. Ir pirmin ir atgal. Ir palys srovę leisdamas jau nelabai vinioju, nes jau ir taip srovė pakankamai varta mano šią vartiklę. Vanduo pakankamai neskaidrus. Jeigu jau pusmetris gylio, tai nesimato dugno nivelį. Pagavau. Žiūrėkit čia. Ištraukti. Oi, didelis gražus. Vau, koks gražus didelis. Tikrai nemažas, didesnis negu mano pirmas. Gerai. Atkabinu ir leidžiu atgal. Keliauk mažylį. Vau, pasisekė. Kaip gražiai pastvėrė ir nemažas. Štai. O, net širdis dreba. Ant blizgutės. Tikrai nemažas. Gal 3 cm kokį. Neįsivaizduoju, ne. Neturi su ko pamatuot, neturėjau. Iš vis palik pat krantą. Palip atkrantą iš jūs nesprantu. Taip suprantu, kad reikia graipštą turėti. Nes sunku iškelti iš vandens. O aš taip atvažiuoju, nesitikėdamas nieko pagauti. Kai tik nesitikė, taip dažniausiai ir pagauni.
nesitikė ir kameras net nebuvo neįsijungęs. Čia atrodo gan graži vieta. Čia posūkis, ta kita pusė, kitas krantas, rami srovė, netgi beveik nėra srovė, o čia pagrindinė srovė. Tokia gan įdomi vieta. Upėtakį sėdėti tikrai patiktų. Bent jau man patiktų. Jeigu būčiau upėtakis. Nu, minutį išjungiu kamerą. Dar vienas. Ai, mažesnis gerokai. Nuotrauka. Kas gerai. Labai nesunku atkabinti, kai vienas kabliukas yra. Bet taip, blemba, kamera tik iš jo iškart. Gerai. Raušt. Nu, ale. Nu, šiandien sėkminga diena. Aš manau, čia kur pagavau, čia yra nedidelė dobė. Pagal mane. Čia biškis srovė plėtėja. Matyt, dėl to iš čia laikės. Įdomu, galima pagauti antrą iš tos pačios vietos. Ar jie mėgsta draugiją? Aš abejoju. Nu, šiandien patenkintas savo šito blizgučiu, blizgute mini. Jau pagavo du pėtakius. Vienas nepasikirto. Arba pėtakiai labai išbadėjo. Šalkė. Ištroškė maisto. Beleka stveri. О! О-оу! Va čia kaip būna, prisišneki. Nu, plaukti nelysiu. Tenka avariniu būdu. O, ištraukiau gerą. Tik kablys. Toks paliko. Tai galima palyginti. Va, kaip niekur nieko. Nu ir pasisekė. Pagavau du pėtakius. Rankose palaikiau. Dar vienas pabėgo. O, atsikabino. Tiesiog nepataikė masalą. Kas gali būti geriau? Grina morė, gamtoj. Aš manau, šiandien užtenka. Siūlo ir jums visiems išlysti gamtą, kol dar neuždrausta. Dėl karantino. Pažvejot, kad ir nieko nepagausit. Gerai praleist laiką. Taigi ačiū, kad žiūrėjot ir susitiksim sekančioj laidoj. Paka.